yra Augustinas, esu Code Academy verslo plėtros vadovas ir esu su Code Academy nuo praeito rugpjūčio, kai visas augimas ir prasidėjo. Taigi, norėčiau šiek tiek daugiau papasakoti, kas iš tiesų ir buvo ta pati pradžia, ką veikia Code Academy ir ką mes dabar norime jums pristatyti. Taigi, viskas prasidėjo dar 2016 metais su viena mažyta klase, kuri buvo PHP. Turėjome 10 studentų, kurie parodė labai didelį norą mokintis ir galiausiai išsimokino, gavo darbą ir dabar sėkmingai dirbo. Visos šitos mintis mus privertė labiau orientuotis, o kokių dar specialistų reikia rinkoje. Ir mes tada pradėjom žiūrėtis ir nuo PHP į Java, į .NET, į frontendą, web dizainą, SEO ir visus kitus reikalus. Ir tada staiga pamatėm, kad iš tiesų Lietuva yra auganti rinka ir mes norime sukurti gerą produktą. Nes galia dienos konkuruoti rinkoje neužtenka turėti tik gerų norų, reikia turėti ir gerą produktą. Tai su tą mintimi, mes vien 2017 metais mes jau turėjom virš 80% mūsų studentų, kurie įsidarino, iš jų yra 700 alumnių, su kuriais organizuojame kiekvieną gruodžio mėnesį alumnių susitikimą ir mes visi sueinam ir turime gerą tokį terminį vakarą, gal taip pavadinsiu. Praeitą kartą buvo, kokie didžiausi fakapai atsitinka kompanijose šiais metais, mes galvom pasakyti, o kokie fakapai įvyksta Code Academy ir kas iš tiesų galėtų, kaip tai galėtų padėti visiems besiruošiantiems į programavimą. Taigi, mūsų komanda sudaro iš 50 žmonių, iš kurių yra labai daug administracijos, bet dar daugiau dėstytojų, kurių mes taip pat ieškome per visą Lietuvą, ieškome nuo tų pačių midų ir seniorų ir konkuruojame su pačiom didžiausiom kompanijom. Bet konkuravimu to nenorėtume pavadinti, galia dienos norim vadinti tai bendradarbiavimu. Taigi, tikriausiai visi čia susirinkote su noru išmokyti arba susipažinti labiau apie programavimą. Kiek iš čia esančių žmonių jau yra prisilietę prie programavimo? Pagelkite rankas. Wow, labai gražu. O kiek iš čia esančių jau yra lankę kažkokius online kursus? Kiek iš čia tų, kurie lankė ir kiek iš čia norėtų toliau tęsti programavimą ir dabar negali apsispręsti, ar universitetas ar papildomi kursai. Super, tikslinė auditorija, labai gerai. Taigi, tai aš norėčiau iš karto eiti prie to, kad visi mes mokinome savarankiškai, mes žinome, kad yra labai daug resursų, kurie leidžia mums prieiti prie daug informacijos, tačiau gale dienos jie nieko nekainuoja, bet jie iš to pačiu metu reikalavo daug disciplinų. Kiek iš čia žmonių mėgino kažkokius online kursus, bet jų niekada nebaigė? Va. O kiek iš jų baigė? Kiek čia yra baigusio? Mažesnė dalis. Taigi, tie, kurie nebaigė, puikiai suvokė, apie ką aš kalbu, nes tas variantas užstrigau iš tiesų yra sudėtingas, nes neužtenka vien vidinės motivacijos toliau ieškoti žinių, atrasti atsakymą ir galų gale konsultuoti su kažkuo. Tada prieinam prie kito varianto – universitetas. Turime labai… kiek iš esančių yra buvę universitetą? Turi universitetinį įslaimą. Ir kiek iš čia tų turinčių universitetinį įslaimą dirba pagal savo diplomą? Wow, net taip ir blogai. Ok, tai tokiu atveju jūs puikiai žinote, kad universitetą įgaunate gan plačią praktiką, gaunate labai daug bendrinių įslaimų, bet to pačiu metu jūs paukojate tą vadinamoją praktiką, tą extracurriculum, ką jūs darote po studijų, šalia studijų. Nes gale dienos, kai jūs jau einate į rinką, jūs visi suvokia, kad jūs konkuruojate su tais pačiais kursiokais. Ir jeigu penki kursiokai nori ateiti dirbti į Google ar į Paysera ar dar kažkokią kompaniją, vėlgi jūs turite suvokti, kad jums nebeužteks gerų pažymų. Jūs turėsite parodyti kažkokį portfolio darbą, turėsite parodyti papildomą iniciatyvą, kurios ėmėtės po pamokų. Taigi, ir gale dienos universitetinis įsilavinimas, jeigu negaunate valstybės finansuojamos vietos, yra irgi gan brangus malonumas. Taigi, su tą mintimi mes nusprendėme pasiūlyti kursus. Visa tai vyksta gan paprastai, nes mes orientuojamės į tai, ko reikia rinkoje. Mes ruošiame konkrečiai programas, kurios užpildytų rinkoje esančius spragas. Pavyzdžiui, šiuo metu, jeigu mums trūksta PHP programuotojų, mes vėlgi bendravome su kompanijomis, mes sužinome, kokių programuotojų konkrečiai trūksta ir mes tada mėginame žmonėm patarti, kad jeigu jūs norite baigę kursus sėkmingai įsidarbinti, šiuo metu rinkoje rodikliai yra tokie. Ko šitas universitetai ne visada turi po ranka arba vėl čia yra tokia perspektyvi informacija, kurios gal ne visi ir dalinasi.
Vėlgi, tokie kursai yra greiti, su mintimi, kad jūs vėlgi turite prieigą prie daug kursų, turite supervizorį, kuris jūs prižiūri, padeda, prižiūri jūsų namų darbų ruošos etapą ir visą kitą, bet gale dienos, o ką daryti, jeigu tu tiksliai nežinai, ko nori? Ir tokio atveju tie tiksliniai trumpi kursai pasidaro labai sudėtingi, nes tu gali mokintis web dizainą arba gali ir po to suvokti, kad tu iš tiesų net nenori web dizainą, tu norėjai visą laiką eiti frontendą. Tai va čia atsiranda ta didžiausias klausimas, ko žmonės iš tiesų nori. Ir kiek iš čia esančių jau galėtų tiksliai pasakyti, jeigu jie norėtų eiti programavimą, į kokią būtent sritį, ar į frontendą, ar į backendą. Kiek iš čia norinčių eiti, norėtų eiti į frontendą? Gerai, į backendą. Kiek iš čia esančių, visi kiti, o kiek iš čia nežino, kas yra frontendas ir backendas? Ok, tai visi kiti kaip ir norėtų, bet nelabai suvokia, apie ką aš čia kalbūt tikriausiai. Ok, tai apart to, kad reikia labai konkrečiai žinoti, kur jūs norite eiti, jūs taip pat suvokiate, kad už greitį reikia susimokėti. Ir todėl tie kursai yra, sąlyginai nėra patys brangiausi, bet to pačiu metu reikalauja irgi finansinio įsipareigojimo. Taigi, su šia mintimi mes norėtume pristatyti studijos 101 konceptą, kuris gimė iš didelės praktikos dirbant su atskirais kursais. Nes kaip jau gal teko susipažinti su mūsų programomis, mes siūlome du lygius. Pirmas lygis yra pradedantiesams, kuris yra orientuotas iki 2 mėnesių. Ir čia yra daugiau susipažinti, kas yra frontendas, kas yra backendo, tam tikros kalbos, kas yra web dizainas, SEO ar dar kitokie pagrindai. Po to mes atsižvelgiam į visų studentų gebėjimus ir mes parekomenduojame tam tikriems studentams, kad tu iš tiesų gali eiti ir į antrą lygį. Antras lygis čia yra jau išplėstinė programa ir mes siūlome žmonėm, kurie tikrai yra pasiryžę eiti į darbo rinką ir tikrai nenori tik pasibandyti. Pirmas lygis yra pasibandymai, antras lygis jau yra iššūkis. Šitoj daly žmonės jau dirba su tais vadinamais karkasais, su kuriais tikriausiai čia niekam, nes didžiai daliai nieko tai nesako, bet čia jau atsiranda toks labai nišinis specializuotas darbas į vieną pusę. Taigi, kas laukia, o kuo skiriasi tas 101 ir kas laukia to studento? Na ir čia atsiranda tas visa user journey, ta vadinama kelionė, ką iš tiesų gaus studentas. Ir mes nusprendėm pasitelkti savo praktiką ir panaudoti tą pirmą lygį kaip pažinti. Susipažinti su visais studentais, susipažinti su jų techniniais gebėjimais ir leisti jiems patiems įsivertinti, ar jie iš tiesų labiau yra linkę į frontendą, ar į backendą, o gal į web dizainą. Tai mes pirmus 3 mėnesius mūsų programoje mes skiriame pažinčiai, mes duodame vadinamą full stackinę programą, kuri realiai apima prisiliečia prie kiekvieno kurso po truputį. Ir per pirmus 3 mėnesius jūs pradedate dirbti, jūs dirbate aktyviai su mūsų dėstytojais ir galiausiai gruodžio mėnesį laikote egzaminus, po kurių jūs turite savo rezultatą, kurį galite panaudoti eiti į pasirinkimo stadiją. O pasirinkimo stadijoje mes jau siūlome išplėstinis antro lygio variantą, kai žmogus jau eina konkrečiai į frontendą ar į backendinę kažkokią kalbą. Tai reiškia, jūs jau specializuojate tam tikroje nišoje. Ir galiausiai eina praktika. Praktika atsiranda jau vasaros pradžioje, kai visi egzaminai baigėsi, žmonės jau pabaigė savo portfolio ir galiausiai galvoja, ką dabar, o ką turiu daryti, man reikia tos tikros patirties išėjus į gatvę ir pradėjus programuoti. Dažnai žmonės galvoja, ar man reikia eiti freelancinti, ką man iš tiesų čia reikėtų daryti. Ir šitoje daly mes turime nemažą patirtį sukaupę dirbdami jau su esamais alumniais, kas yra karjeros planavimas. Nes čia dažnai žmonės pervertina savo gebėjimus, jie galvoja, kad aš įgausiu žinių, bet ir organiškai, natūraliai baigsiu kursus ir aš jau turėsiu darbą. Ir čia didžioji dalis studentų iš tiesų ir susiduria su didžiausiais iššūkiais. Nes taip, darbo yra, darbuotojų reikia, programuotojų labai reikia, bet kaip žinia, medija padaro tokį išpučią tam tikrą burbulą, kad sukaustų jūsų dėmesį ir pasikeltų savo reitingus per savo 15 minučių ar 10 ar dar kitus tinklapius, bet gale dienos jie nelabai akcentuoja tam tikrų detalių. Pavyzdžiui, darbuotojų reikia, bet reikia patyrusių darbuotojų. O kaip ir čia mes eidame į tą užburtą ratą, kaip turėtų patirties, jeigu tu niekad nedirbi. Ir šitoje daly mes iš tiesų labai fokusuojamės, kad pasirinkimo stadijoje jūs jau dirbate su portfolio building. Tai jūs jau statote savo portfolio, kuris jums leis ne tik pasakyti, kad aš moku tam tikrus elementus, bet ir parodyti veikiančius darbus, kurie gali kalbėti už jūs. Nes mes vadovaujamės labai paprastą praktiką.
darbai kalbės už jūs daug garsiau negu jūsų visi ištarti žodžiai. Nes mes turime ir tokių atvejų, kai žmonės tikrai socialiai, tikrai yra iškalbingi, jie galėjo, nuėjo į pokalbius, prisistatę, gavo darbą, bet ilgai neišbuvo. Ir tada jie galvoja, ai, tai čia gal darbo kalbė. Bet gale dienos kalbėti neužtenka, reikia. Programuotojo darbas yra labai specifinis. Ir šitoje daly mes turime labai įdomus svečią iš mūsų partner kompanijos Paysera, kuris papasako šiek tiek daugiau šitą temą. Tai va. Praeinam šitą kelionę ir galiausiai prieiname į tą detalesnę. Tai kas yra ta kelionė? Kaip aš jau užsiminiau, čia labai trumpai dar kitą pasikartosiu, tai yra 3 mėnesių pažintinė kelionė einant per full stack kursą. Tai reiškia, jūs prisiliečiat prie frontendo, prisiliečiat prie backendinių kalbų, kaip HP, Java, .net'as, ką dar mes ten turime. Nu, iš tiesų ten yra visas sąrašas programų, kurias mes turime. Galiausiai jūs, taip pat 8 pradantieji kursai, bet iš tiek programų jūs galite rinktis ir iš tiek gausite informacijos per pirmus 3 mėnesius. Naudodamasi šitą informaciją jūs galėsite nuspręsti, kuri kalba iš tiesų jums yra aktualiausia. Ir čia mes jūsų prašysime pasirinkti. Ir tada eisime į tą kitą stadiją, pasirinkimas, kuris jau truks 6 mėnesius ir čia jau turėsime 4 pagrindinės, bet tuo pačiu metu mes visada vystome ir naujas programas, tad šitos 4 kalbos išauks dar daugiau. Tai turime frontendą, Java, web design ir PHP. Galiausiai vėlgi prieiname egzaminų periodą birželio mėnesį, visi laiko egzaminus, einame į praktiką ir vasarą praleidžiame labai naudingai. Toliau bildinam savo portfolio, kalbame su įmonėm, bildinam savo LinkedIn'us ir visus kitus kanalus, kuriais galėtume prominti ir reklamuotis kaip profesionalus programuotojai. Taigi, kodėl studijuoti 101? Čia sugalvojom iš tiesų labai daug įdomių aspektų. Nes apart to, kad mes visą tai siūlome atskirai, jeigu žmonės jau žino, ką jie nori gauti, mes išskiriam šitos kursus kaip kursus, kurie apjungia viską ir duoda daugiau, negu jūs galite iš tiesų pajėgti lankyti. Ir čia mes supažinam jūsų žalia kortą, kuri iš tiesų jums leidžia lankyti visus mūsų siūlomus kursus, jums prieinamų tvarkaraščių. Tai apart to, kad jūs einate 3 mėnesius pažinti, po to einate, pasirinkate modulį ir einate išsamius kursus, jeigu jūs matote, kad jūs dominat kažkoks web dizaino modulis, ar PHP modulis, ar kažką pamiršote, jūs visada turite prieigą prie mūsų jau einančių kursų, grįžti ir pasikartoti gyvai. Turite klausimus, mes turime dėstus, kurie jūsų laukia. Ir nesvarbu, ar jūs esate tik to kurso studentas, ar jūs esate 101 studentas. Žalia korta yra išskirtinai suteikiama tik studijos 101 studentams, kad jie galėtų visada atnaujinti savo žinias ir gauti atsakymą pačiu greičiausiu būdu, kalbant su specialistais. Taigi, toliau prieinam karjeros seminarai. Čia irgi yra įdomi dalis, nes šitas konceptas jis visą laiką augo iš savęs. Iš pradžių gimė idėja, gerai žmogus baigė, ką jam toliau daryti, ką jam reikia pateikti. CV, ok. CV visi turim, bet CV yra nuobodus reikalas, nes jis labai greitai turi užkabinti darbdavio akis. Bet jeigu tu esi toks pradedantysis programuotojas, tu be abejo neturi tos patirties ir tavo visas work experience iš tiesų yra visiškai unrelatable. Visiškai nesusijęs su tuo, ką dabar tu nori daryti. Ir dažniausiai tokie CV keliauja labai greitai į kairę arba į dešinę. Šitame tame mes irgi esame sukūrę komandą žmonių, kurie padeda. Ir apart to, kad mes padedam jums suskurti unikalų CV, CV yra vienas paprasčiausių dalykų, kuriuos tikrai nereikia net pagalbos tikriausiai. Bet pasikonsultuoti visada yra sveiki. Tada mes einame į antrą lygį, mes pradedam dirbti su jūsų socialiniu profiliu. Tada paliečiam jūs, kaip jūs pildote savo GitHub'o. Čia toks irgi yra toks vienas iš elementų, kuris yra labai būdingas tarp programuotojų. Tada turime LinkedIn'ą, per kurį dažniausiai, jeigu jūs turite normalų aktyvų portfolio, kurį bildinot jau 9 mėnesius, jūs jau turite tą vadinamą istoriją, kurią darbdavys gali pasižiūrėti, ką jis iš tiesų veikia tuos 9 mėnesius. Nes mes esam turėję tokių studentų, kurie 9 mėnesius baigia, bet jie vis dar nieko neturi, jie nieko negali parodyti. Ir tada labai atsiranda toks sunkus pokalbis su darbdaviu, kurio metu tas mūsų studentas turi labai iškomunikuoti, ką jis išmoko. Ir vėlgi, programuotojai dažniausiai nėra tie komunikabilų žmonės, kurie viskas eina kaip iš pipės. Tai va, tai šitame etape mes padedame tiek su socialiniu profilių buildingu, tiek su pokalbių simuliacijomis ir visais kitais klausimais, kurie jums gali rūpėti, kai jūs jau norite darintis. Tai mūsų visa idėja yra labai paprasta. Kol jūs mokinatės, mes paraleliai statome jūsų socialinį profilį kaip programuotoją.
Mes susipažinome su visais iššūkiais, kurie jūsų lauks, kad jūs galėtumėte tikslingai tai numatyti ir tam ruoštis prieš atsitinkant. Nes dažniausiai žmonės baigia ir jie tada eina, jie ateina į rinką ir galvoja, ką dabar. Ir staiga toks tada yra, vienoje būsi dar 10 programuotojų, kitoje dar 20 programuotojų. Ir staiga visa motivacija kažką siekti, daryti ir išsiskirti labai greit dingsta. Nes tuo pačiu metu reikia dirbti, šeima, aplinka, visi tave motyvuoja, kodėl tu dar nedirbi, ką tu darai. Bet čia atsitinka tik todėl, kad žmonės neria į kažką nepasiruošę. Mes visą šitą problemą norim spręsti nuo pat pradžių, kai kol jūs mokinate estetinius dalykus, mes tuo pačiu metu lietai gražiai dirbam su jūsų socialiniu profiliu ir jūsų pateikimu, kaip jūs įžengsite į rinką, su pačia strategija ir planu. Nes kiekvienam žmogui aš labai turiu pabrėžti, tai yra individuali kelionė. Ir jeigu jūs dabar apsidairysite ir galvosite, taip, čia yra, ar neugi aš konkuruosiu su visai šitai žmonėm, tikėtina, bet aš tuo pačiu metu noriu jūs priversti sumastyti, ar jūs norite konkuruoti kaip visi. Jeigu jūs konkuruojat kaip visi, atitinkamai aš jūs vertinsiu kaip visus. Ir tada, kaip aš jau vertinsiu, tai čia jau bus mano reikalas. Ir gale dienos man reikia gal 2 žmonių. Bet jeigu jūs visi konkuruosite ir sugebėsite save pateikti iš unikalios pusės, pateikdamis save kaip nelyginamą individą, staiga aš turėsiu labai atkreipti dėmesį, kas iš tiesų esate jūs ir jūs. Ir tai iš tiesų pareikalaus daugiau laiko iš manęs, bet kadangi aš ieškau labai specifinio motivuoto žmogaus sutinkamų požiūrių, jūs jau išsiskirsite būdami kitokį. Ir galėtų nors labai daug žmonių pas mus ateina iš visokiausių gyvenimo kelionių. Turėjome ir pardavimų vadybų, turėjome ir marketingo specialistų, turėjome ir statybinių, turėjome ir dailininkų, architektų, kokių tik specialybių mes neturėjome, visko mes turėjome. Ir gale dienos tu pagalvoji, kaip tiem žmonėm parekomenduoti. Ir tu negali visiems rekomenduoti to paties, nes nu, ne visi taip pat supranta informaciją. Tu turi jam pateikti taip, kad jie panaudotų jau į kitas žinias, kurios galėtų juos padaryti stipresnius. Ir čia dažniausiai, jeigu tu jau esi dailininkas, dažniausiai tie dailininkai pas mus ateina į web dizainą. Jie galvoja pradėti dirbti su UI UX'u. Ok, viskas gražu, bet jie, kai jau reikia bildinti portfolio, jie staiga net nesirime savo prieš 10 metų gal padarytų portfolio, jie mėgina viską iš nulio, nuo nulio. Ir mūsų nuomonė tai yra, nėra tikslinga, nes jūs jau esate padarę labai daug darbo, kuris jau turi griaučius. Ir dabar jums reikia juos įbilti visai naują pavidalą, kuris galėtų iškomunikuoti, kad jūs iš tiesų panaudojote naujas žinias ir esate pasiruošę pritaikyti prieš tai į kitas žinias. Ir va čia labai daug žmonių iš tiesų ir suklumpa. Bet vėlgi tą mes esame sukūrę karjeros seminarus, kurie vyksta stabiliai kas 2 savaitės į įvairiausios temomis. Ir tai vėlgi yra uždaryti renginiai, kurių mes labai neviešinam, tačiau mūsų patirtis su studentais ir jų atsiliepimai yra tikrai drąsinantis. Taigi, galiausiai prieiname prie trečio aspekto, kuris yra online turinys. Vėlgi, čia visi pradžioje kelti rankas, sakykite, kad jau lankėte kažkokius online kursus. Bet vien dėl to, kad nebuvo gal papildomo suporto, gal nebuvo žmogus, kuris galėtų konsultuoti, gal tiesiog trūko disciplinos. Online turiniai, mokintis vien tik online turiniu yra sudėtinga. Taigi, ką mes padarėme šią vasarą, mes pasileidome 2 pilotinės programas anglų kalba, kurių metu mes įrašinėjome visas paskaitas ir skatinome mūsų dėstytojus kurti online turinį šalia to tradicinio kontaktinio turinio, kaip aš dabar darau. Ir to pasakoje, kas atsitiko, visi studentai turi jau paruoštą medžiagą iš anksto ir net jeigu jūs negalite apsilankyti mūsų kursus ar susirgote ar dar kas nors, jūs turėsite prieigą prie viso online turinio ir jūs puikiausiai galėsite dalyvauti net ir per atstumą. Puikiausias pavyzdys, net šiandien man viena iš studenčių paskambino, kad jos sūnus pateko į reanimaciją, jinai labai pergyveno, kad jinai nebegalės lankyti tų kursų. Aš atitinkamai paskambinau, sakau, žiūrėk, ar labai blogai, jis sako, smegenų sutrikimas, labai rimta situacija. Ir aš galiausiai sakau, žiūrėk, nesijaudink, mes turime visą online turinį, kurį mes kaip tik dabar testuojame. Tai vėlgi, mes ateiname į šitą naują aspektą jau pasiruošę. Taigi, nu, aš tada galėčiau kalbėti, aš noriu ateiti link rezultato. Tai galiausiai, koks būtų tas rezultatas? Ir kaip ir minėjau pradžioje, visi mūsų siekis yra labai paprastas. Mes norime, kad visi studentai išėjo ir turėtų labai stiprų portfolio, kuris turėtų minimum 5 darbų, nuo 5 iki 10 darbų, turėtų pažintis tarp grupiokų ir dėstytojų ir galiausiai būtų sertifikuoti. Ir sertifikavimas yra tas įdomus aspektas, nes kiek iš čia esančių ir turinčių diplomų iš tiesų kažkada rodė tą diplomą kažkam.
pakelti kartais. Labai maža dalis. Nors bakalaurai ar magistrai jau yra daugiau žmonių turinčių. Tai tas sertifikavimas yra vėlgi labai specifinis nišinis dalykas, nes sertifikatas rūpi tik darbdaviams, kurie jį atsižvelgia. Ir duoti kažkokį diplomą, ar tai yra universitetinis, ar tai yra kažkokių papildomų kursų, jiems tai nieko daug nereiškia. Jie galiausiai vis tiek norės pasikalbėti, pažiūrėti, ką jis iš tiesų gali daryti. Ir mes šitoje vietoje norime sustoti. Ir vietoj to, kad mes jums duosime mūsų ekskluzyvinį Code Academy sertifikatą, mes jums duosime realų Zen sertifikatą, Oracle sertifikatą, kuris jau yra pripažintas globaliu mastu. Tad jei čia yra viena iš papildomų motivacijų, kurią mes siekime paskatinti geriausius studentus ne tik daryti ir ieškoti ir tobulėti savarankiškai ar grupėse, bet siekti gerų rezultatų klasėje. Nes atitinkamai geriausiam studentam mes suteikiame nemokamą sertifikavimo kursų metu pagal pasirinktą sertifikavimo programą. Tai čia jau kiekviena kalba turi savo globalius sertifikatus, tai mes jau šitą dalį apmokame.